Ну, пожеретненько еще викс. Новая лысва. Сантро киловатт, 3,5 apkrovos įjungiu, 3,5 palikta. Palikta 3,5 kW apkrova šiuo metu. O šiuo metu dirbant 3,5 apsukos 140. Na čia rodo apsisukimus. Va, krinta apsukimai, krinta, atjungiu apkrovą. Na, apsukimai išprotėjo, aišku. Nu, čia aišku 200, 3,5 jungiam, nepaveža. Pusantro veža puikiausiai, greitėja. 3,5 jungiu, atjungiu pusantro. Nukrytas taigi apsukos, 70 tik apsukų lyg. Jungi 3,5, nepatempiu. Pusantro per mažai. Greitėja, greitėja. Ten viešai neapsisukimai. Nu, 3,5 jau per daug. O jeigu tik mažiau 100 apsukų, jėga iš vis praranda. Palikim pusantro. Pusantro kilovato švilpia, čia jau ten tikrai gerokai virš 200. 3,5 palikim. 3,5 kilovato apkrova. Nu, palaiko 3,5. Krinta. Va, vėl greitėja. Šiuo metu 3,5 kilovato apkrova pajungta. Apsukos 140, 134, 135 apsisukimai. Nu, krinta. Apsukos kryto, viskas. O jeigu apkros nenuėmiau, krito. Šiuo metu 3,5 kW apkrova. Va. Koks vaizdas. Stovim. Hey, Jack.